Donatas Sabeckis, praėjusį sezoną tapęs nacionalinės krepšinio lygos čempionu, atsiėmė ir naudingiausio finalo ketverto žaidėjo prizą. Tuomet niekas nebejojo, kad gynėjas išaugo NKL marškinėlius ir jam laikas kilti į aukštesnį lygį. Šansą 23 atletui suteikė Šiaulių klubas. Po tokio sezono tikėjausi. Prieš sezoną gal nebuvo tiek daug vilčių, gal į užsienį labiau vyksiu. Bet po sezono ir tokios pabaigos, kai laimėjom pirmą vietą ir pačiam pasisekė paskutinėse varžybose, tai tikėjausi, kad sulauksiu šanso. Nebūtinai iš Šiaulių, bet kažkur galvoju, kad žaisiu. Šiauliai pasiūlė geras sąlygas, jauna komanda, taip pat tikėjausi, kad gausiu žaidybinio laiko. Vadovas labai norėjo, kalbino, tai ir iškart net po finalinio ketverto, net savaitį prabėgus jau kvietė į komandą, tai tas susidomėjimas ir noras turėti komandai tai ir paskatino. Sabeckis dar prieš 2 metus Marijampolės Sūduvos Mantingos gretose nebuvo išskirtinis gynėjas, bet praėjusį sezoną padarė didžiulį žingsnį į priekį ir savo statistinius rodiklius pagerino 2 gubai. Už tai jis dėkingas treneriui. Didžiulį progresą lėmė tai treneris Kliknavičius. Teko žaisti RKL regionų lygoje su juo, viskas tą pačią komandą perėmė į NKL, gavau daug žaidimio laiko, taip pat teko su juo individualiai dirbti. Tai vis ir padėjo, sudėliojo mano visą žaidimą. Sūduvos Mantingos vyriausiasis treneris Marius Keltinavičius pasižymėjo netradiciniais darbo metodais, kurie paliko įspūdį ir Donatui Sabeckiui. Nestandartiniai, bet kai jie, ypač treneris norėjo padaryti, kad mūsų, pavyzdžiui, kad ir praeitų metų Marijampolės komanda būtų komanda ir po sezono. Nenorėjo, kad būtų tai tik 12 individualių žaidėjų, tai mes bendravom visai kitaip. Ir taip pat savaitės viduryje turėdavom vieną tokią kaip pamokėlę meditacijos. Būdavo visiems pradžiai neįprasta, visi juokdavosi, viskas keista, bet paskui atrodo, kad ir padeda, ir geriau, ir visi geriau susibendravė, tai viskas kitaip taip pas jį. Nu, aš trenerį pažinau ir prieš tai, kai jis nebuvo pasikeitęs į tas visas meditacijas, pasinėlis į viską, tai man atrodo, jis nepasikeitęs kaip žmogus, tiesiog gyvenimo stilius pasikeitė, o priėmė viską taip. Pradžiai keista buvo, bet paskui viskas įdomu, nauja ir kai jauti, kad tai padeda, visai gerai buvo viskas. Būdavo tokių momentų, kai aikštelį prarandi save, susinervini, kažkas išveda iš kantrybės, kažkas atsitinka. Toksai pradėjau labiau kontroliuoti save, nusiraminti, tiesiog nekreip gal tokio didelio dėmesio į pašalinius dalykus. Iš NKL į stipriausią šalies lygą persikėlusiems žaidėjams dažniausiai prireikė laiko tam, jog apsiprastų. Sabeckis neišimtis, suprantantis skirtumus tarp 2 pirmenybių. Pirmas dalykas – visi vyrukai gerokai tvirtesni, aukštesni ir lygis, visai mąstymo lygis. NKL yra daug komandų, kurios net nesportuoja profesionaliai, o čia visos komandos yra profesionalios ir žaidėjai turi daugiau patirties, yra vyresni, daugiau visko matę, taip pat techniškai, individualiai, visi geresni tiesiog kito lygio krepšininkai. 198 cm ūgio žaidėjas rungtyniauja tiek atakuojančio gynėjo, tiek į žaidėjo pozicijose. Šiauliuose vyriausiasis treneris Vaidas Pauliukėnas kaunietį mato kaip atakų organizatorių. Ši pozicija mielesnė ir pačiam Donatui. Per tiek metų teko abiejose pozicijose daug žaisti, nežinau. Šiaip labiau skaitau savo žaidėjų, bet pastarosiais sezonais teko daugiau rungtyniauti atakuojančių gynėjų. Manau, kai esu labiau žaidėjas toksai, kuris mėgstu žaisti su kamuoliu, nebūtinai mesti taškus ar kažką, bet labiau kurti, gal ir kitiems progą sukurti, tai manau, kad geriau galiu savo išnaudoti 4 kamuolių rankas. Kiekvienas krepšininkas turi svajonių. Jis LKL televiziją atskleidė ir Donatas Sabeckis. Svajonė NBA, bet žinot. Šie metai bus tokie, kur visa keičiantis, nes tiek jau realiai nacionalinė krepšinio lyga yra daug jaunų žaidėjų. LKL jau yra tokių patyrusių, kur su jais jau bus sunkiau rungtyniauti ir taip labiau galėsi pajausti pačio savęs lygį, koks tu esi. Tai manau, po šių metų bus galima kažką daugiau sakyti.